gyvenu sveikai. Sveiki gyvi mėly žinių radio klausytojai, prie mikrofono Neringa Prasauskienė. Ruduo, kaip įprasta, atneša ilgų vakarojimų prie žydinio ir arbatos gėrimo ceremonijų nuotaiką. Jeigu jau renkate šį scenarijų, kokias tad arbatas, nuovirus ar žolynės palankiausia gerti? To šioje laidoje klausime žolynų žiniuonės Silvijos Juknevičienės, kuri be viso to skatina net ir vėstant orams išlaikyti glaudų ryšį su gamta. Kaip tą padaryti ir kokia iš to nauda? Kviečiu klausytis. Sveiki, Silvija. Labai diena visiems. Tai žolynų žiniuonė, čia toksai, žinot, oficialus radio klausytojam pristatymas, o iš tikrųjų tai tikra raganaitė sėdi prieš mane. Ir be abejo, neatskleisim iš kart visų jaunystės eleksyrų ir kitų nuovirų paslapčių, bet pradėkim apskritai nuo to mūsų santykio su gamta. Į Vilnių jūs užsukat gana neretai, bet pati gyvenate ne čia. Todėl tą santykį su gamta jaučiate labiau. Ar įmanoma jį išlaikyti vėstant orams, rudenėjant ir miesto žmogui? Čia toks iš tikrųjų subtilus ganėtinai klausimas, kadangi aš gyvenu labai mažame kaime, kuriame žiemą lieka tik 10 trobų gyventojų ir mes negyvename šalia vienas kito, esame išsidėstę. Tai ta tyla ir vienatvė, jinai nori, nenori, jį priverčia tave išlaikyti tą santykį. O kaip yra mieste, iš tikrųjų, man dabar jau sudėtinga spręsti. Nes gyvenant kaime, aš vis labiau įeinu į tą tylą, į tą gamtos tokį ritmą ir pati stebiuosi, kaip viskas kinta. Kaip kinta mano pačios įsitikinimai, kai aš gyvenau miestuose, sakykime, aš esu miesto vaikas šiaip, aš tikrai nesu kaimo žmogus. Ir labai dabar atsiskiria, kas yra miesčioniškumas ir koks yra kaimo žmogaus gyvenimas. Ir iš tikrųjų, tai aš esu truputį svetimkūnė. Bet jau tokia ir liksiu. Žinau dabar, kad tokia ir liksiu. Nepaisant to, mane domina gal labiau pats ne tie kaimo gyvenimas kaip etno atžvilgiu, bet tas santykis su gamta. Ir aš jį toliau tyrinėjau. Kai pradėjau tyrinėti su intensyviu susipažinimu augalų pasaulyje, tai aš jį ir tiesiu tą tyrinėjimą. O kas įkvėpė? Kas tokio lemtingo turėjo nutikti miesto vaikui, kad jisai pasuktų į kaimą ir maža to dar pradėtų domėtis įvairiausiais žolynais? Aš manau, kad iš tikrųjų mane siela taip vedė. Ir nieko negaliu padaryti. Čia toks įjimas individualus matomai. Ir šiaip buvo įdomu, kad aš iš miesto važiuodavau labai dažnai į užmiestį, dar tada gyvenau Panevėžyje prieš daug metų, pasivaikščioti vis. Jeigu ne kiekvieną dieną, tai bent jau kas antrą, kas trečią, tiesiog toks noras buvo ištrūkti. Ir vieną kartą ten vaikštant paupiu, tiesiog mane pakvietė kraujažolė. Ką reiškia pakvietė, man labai sunku pasakyti, bet aš net nebejoju, kad yra iš tikrųjų žmonių, kurie supranta, apie ką aš kalbu. Nes aš tiesiog ėjau ir pamačiau, bet ne tiek išoriniam akim, be abejo ir šitomis akimis, bet kažkuo dar, tarsi visa savimi, aš pamačiau kraujažolę, nors aš ją pažinojau nuo mažos vaikystės, kaip augalą. Ir kažkas įvyko tą akimirką. Nežinau, kas, negalėčiau. Jūs ją nusiskinėt, susidžiovinot ir išsivirėt arbatos. Aš jau nebepamenu. Gerai, o kaip gamtos pagalba mes galime stiprinti save rudenį šiuo metu, kad žmonėm būtų aktualu? Ar įmanoma dar kažkokios pagalbos iš gamtos sulaukti? Ar jau reikėjo tą padaryti vakar? Tikrai įmanoma. Pirmiausia, dar žemė yra šilta. Jie yra kaitusi. Dar galima vaikščioti basomis. Ir dar vanduo nėra atšalęs. Dar galima pabraidyti. Braidant, aš siūlyčiau, sakykime, jeigu nedrįstama yra jau įlysti visam kūnui, tai pasišlakstyti kaktą, pasišlakstyti šitą duobutę gerklėje, kur yra rankas apsipilti arba visą veidą tiesiog nusiprausti. Nes tai yra gyvybiškai tokios svarbios vietos mūsų kūnui, per kurias mes imam gyvybę.
viršugalvį dar galima susišlapinti ir pėdas įmerkti. Tai kol kas tai tikrai galima padaryti iki naujųjų metų dar labai paprastai. Be abejo, vaikščiojimas lauke. Vilniuje dideliuose miestuose parko reikėtų, kur truputį švaresnis oras, vis tik nesvaikščiamas šalia gatvės, kur prisikvepuoja labai gausybė tų nuodingų dujų. Tai... Bet ar bevaikštant toje gamtoje įmanoma dar ko nors rasti? Ar jau visas derlius nuimtas? Įmanoma visais metų laikais. Netgi žiemą, sakykime, nuėjus į mišką, jūs galite prisirinkti mėlynių stiebų, pušų, eglių, spyglių, bruknių lapų, gailių. Visi šie augalai, jie puikiai tinka šaltuoju metų periodu išgerti arbatą. Tiesiog taip prisirinkus. Jeigu jau pavėlavote. Bet dabar dar nepavėluota, dar iki sniego, dar tikrai yra pievose, dar mačiau ir jonažolių, ir kraujažolių, ir lipiko, ir tikrai dar yra augalų, ir dobilai dar žydė, ir galbūt kažkas daugiau, aš tiesiog pastaruoju metu truputį neturėjau laiko įleisti pievas, bet jos dar yra žydinčios. Na, rudenį pradeda visi šiugždėti, kuždėti ir ieškoti vitaminų. Arba kitaip sakant, labai dažnas žodis mūsų viešajame gyvenime atsiranda imunitetas. Kaip jį stiprinti? Kaip žolininkai, ar iš vis jiems reikia tą stiprinti? O gal jie tiek turi tokį švarų organizmą, neužteršia jo ir nėra ką ten labai jau taip stipriai valyti ir palaikyti tą gerą tonusą? Kalbant apie žolininkus, tai dažnai žolininkai nebūna itin sveikos kažkokios gyvensenos propaguotojai. Jie to kūno, na, tiesą pasakius, gal negaliu kalbėti už kitus, bet asmeniškai aš nesu turinti tą kūno kultą kažkokį, ar ne. Esminis mano toks būtų supratimas, kad tiesiog kuo daugiau natūralaus maisto. Natūralus tai... reiškia lietuviškas, tai reiškia čia užaugintas ir užaugintas ne bet kaip, o ne tik kad ekologiškai, išoriškai, bet ekologiškai ir dvasiniu požiūriu. Sakykim, kad žmogus savo lauke nuėjęs nesikeiktų, nebūtų piktas, persiutęs ant kažko ar kažkokių, suprantat apie ką aš, kažkokio pavydo apimtas, kad iš tikrųjų tos daržovės jūs būtų, na, jos jaustų, kad pas juos atėjo žmogus ir atėjo pas jas. Nes toks esminis dalykas apskritai, ką aš supratau bendrautamas augalais, yra, jeigu suvokus šitą esmę, sakinį, tai pasikeičia visas suvokimas į augalą. Ar mes kalbam apie daržovės, ar mes kalbam apie medžius, ar mes kalbam apie žolės. Tai yra tas susijungimas su augalo sąmonė. Tai reiškia su tuo lauku, nes jie taip pat yra asmenybės, jie turi kaip ir žmonės, tiek individualią sąmonę, tiek kolektyvinę. Tai reiškia, kad kiekvienas jų turi savo charakterį. Tai va čia yra tas santykis labai svarbu. Dėl to iš tikrųjų svarbu, kaip jis yra užaugintas, nes augalai girdi, jie puikiai jaučia. Ir kaip čia pasakyti, galvoti, kad jie yra daiktas, yra iš tikrųjų netikslinga, neteisinga. Silvija, iš tikrųjų dauguma iki jūsų šioje kėdėje sėdėjusių žolinčių, žolininkų, žolynų žinovų vis sakydavo, kad tą patį, čia minti truputėlį kitaip, kad žmogui nereikia labai daug išmanyti. Taip. Tiesiog išeiti į kiemą, apsidaryti, taip, kas auga ir to žolės pačios auga, kurių žmogui ir reikia tuo metu. Miesto žmogui truputėlį sudėtingiau tą padaryti. Išeisi, apsidarysiu, visur plytelės, trinkelės ir asfaltas. Ar yra tų tokį draugišką kiekvienam žmogui draugišką charakterį turinčių žmonių, kad bet kuris galėtų imti, pavartoti, pastiprinti save, gauti reikiamų medžiagų, vitaminų. Gal yra tokių universaliai draugiškai nusiteikusių žolių? Iš tikrųjų, jos visos yra nusiteikusios draugiškai. Tik tai vieniem žmonėm tinka vieni augalai labiau, kitiem kiti. O kaip atskirti? Jūs pati pajusit. Ta prasme, kiekvienas žmogus pats pajus. Nes tai, ką mes paskaitom, dažnai būna žmonės sako, prisiskaičiau, va ten ir ten man padės. O būna, kad žiūri žmogų ir matai, kad nepadės, kad jam reikia ne to augalo.
suprantat, širdimi reikia. Ne tiek per žinias eiti ir per protą, nes iš tikrųjų galų, žinokit, žinoti reikia nedaug. Ir jau mūsų gyvenime užtenka kažkokį turėti tam tikrą būrelį ir nereikia plėstis ten šimtų šimtais jų pažinoti. Nes vieną augalą jūs galite naudoti labai plačiai, bet to augalai taip pat vienas augalas jis veikia labai plačiai. Nėra taip, kad kaip piliulė, va čia nuo galvos skausmo, čia nuo to, čia nuo to. Ne, gamta yra visuma ir jinai nedalina mūsų organų. Tai čia truputėlį kitas scenarijus, negu kad nuėjus į gydytojo kabinetą, kur visais atvejais gali gauti antibiotikų. Ar gamta turi tokį pasiūlymą žmogui, kuris tiktų na, pastiprinti save nuo visų bėdų, nuo visų ligų, kaip profilaktinė priemonė? Kaip čia teisingai atsakyti dabar? Teisingiausia, ko gero, būtų augalą vartoti tiesiogiai, bet net arbatų vartojimas per kurį laiką, jeigu žmogus pradeda gerti arbatas, tiesiog jis pamato, kad jis, sakykime, po metų gėrimo arbatų, jis kitą žiemą jau sirgo, man viena pažįstama sako, aš jau sirgau 4, nebe 5 kartus. Ir suprantat, tas santykis jis vis mažėja, jeigu vien geriant arbatas. O kur, jeigu dar paimtume tuos kitus, tokius kitas procedūras, sakykime, kaip apsipilimą augalais, kojų pamirkimą augalų nuoviruose, rankų vonelė. Čia ir iš karto apie grožį, aš nenoriu peršokti galbūt temose, bet tai liestų veido apsiplovimą arbatomis ir viso kūno, kaip minėjau, nupilimą. Tai labai sveikatina žmogų. O kaip tai daryti? Papasakokit. Aš, pavyzdžiui, pirmą kartą girdžiu tokį dalyką. Tai labai paprasta. Tiesiog prisirenkate bet kuriuo vasaros metu kažkokių jų medžių patinkančių lapų ar žolelių kažkokių. Jūs gal jų net nepažįstate. Bet jūs tiesiog pasirenkat, nes vat, jūsų širdis taip... Intuityviai. Taip. Užkliuvo už to augalo ar medžio lapų. Tai gali būti ir spigliai, tik tai spigliai turi dervų. Tai, sakykime, medžių lapai labai geras yra toks pastiprinimas organizmui ir viskas stiprina. Pasidarot nuovirą stipresnį tokį negu arbata ir nusimaučiusi, kur tai bebūtų, dušas vane, jūs apsipilate to nuoviru. Visa, nu galvos iki kojų. Ir neskubat nusišluostyti. Trupučiuką paliekate tam kūnui pasimėgauti to gėriu ant savęs. Ir jūs pajusit per odą. Būtinai atkreipkite dėmesį į pojūtį savo kūno, odos pojūtį, kaip prima šitą nuovirą. Tai pirmi kartai tai iš viso būna fantastiniai. Žmogus nustemba, sako, oh, kaip gera. Bet atrodytų, čia na, tik akimirka, negi manoma per ją kažką pajusti. Štai pagulėti kokioje tokioje žolių nuoviro vonioje jau kas kito, o net apsipylus kūnas reaguoja. Nuostabiai reaguoja. Šiuo metu, kadangi aš negaliu gulėti, matomai iš kalbų iš savo taško, nes turiu dušą, kai kur aš galiu apsipilti tuo, bet aš tuo mėgaujusi kiekvieną prausimas, jeigu nepamirštu pasiruošti. O žmogus turintis vonę dar geriau. Tai yra dar geriau. Tada galima ne tik, jūs galite ir pieno produktas įvesti, tai jeigu aišku gaunate, jeigu yra sąlygos, ožkos pienas ir Kleopatros vonę pasidaryti. Ir čia, žinokit, yra galybė dalykų, ištirpinto medaus truputį pilti. Na, čia yra, čia nežinau, čia jūra informacijos. Čia yra raganavimai, apie kuriuos pradžioje ir užsiminėm, bet jie įdomus. Iš tikrųjų, kartais žmonės, na, sugeba truputėlį skirti to prabangaus laiko sau ir save palepinti. Tai mes galim ir pagvildenti šitą temą, kaip tą daryti, pasitelkus gamtos dovanas. Ką dar galima daryti? Gal galima pasidaryti natūralių kremų apsauginių, gal galima kažkokių bakterijų mušyklių, kažkokių antpilukų ar panašių dalykų? Žinote, tai yra labai plati tema. Labai plati iš tikrųjų tema ir net turint laiko galima apie daug ką pakalbėti iš tikrųjų, bet mūsų laikas labai ribotas. Nežinau, ką jums pasiūlyti. Aš jau vieną paminėjau, tai būtų paprasčiausias tas variantas, nuoviras, sakykime, ar ne? Dabar be abejo, ypač Vilniuje, tai yra galimybė žmonėm nusipirkti, sakykime, kaip kažkokio hidrolato. Tokių iš gamtos dovanų. Taip pat natūralios kaukės vėlgi. Iš natūralių paprasčiausių produktų, jeigu įmanoma naminių.
kažkoks rūgpienis, kiaušinis natūralus, su aliejus šaukšteliu, gero aliejus, sakykime, šalto spaudimo. Jeigu dar lietuviškas koks kanapio aliejus, tai tiesiog grožis užtikrintas jau. Taip pat galima vasarą pasirinkus erškėtrožių žiedlapių, dabar tai ką aš kalbu apie grožį šiuo atveju, užsipilti, nusipirkti degtinės mažą buteliuką ir užsipilti tos, užtenka 36-8 laipsnių degtinės, tos erškėtrožių žiedlapius ir pasidaryti tokį spiritinį ištrauką ir spiritinį losioną. Ir taip pat jį galima vėlgi skiesti su hidrolatu ir daryti sveido toniką, galima neskiesti, jeigu ten oda linkusi kartais paspaguoti yra, tiesiog pavalyti veidą arba nuo viso miesto dulkių nusivalyti, jeigu diena buvo intensyvi ir veidas nebijo to stipresnio tirpalo. Tai va, kiekvienas žmogus, kiekviena moteris, ar kad ir vyras, turi atrasti tą savo receptą ir savo augalus iš tikrųjų. Gal ne iš karto tai pavyksta, bet tai tikrai įmanoma ir jų nereikia daug, jų nereikia ten šimtų. Kaip minėjau, užtenka vos 3-4 augalų, dar plus kokį 10 augalėlių arbatoms ir miltukams džiovinimui, kas yra mikroelementai, vitaminai. Ir viskas, jūs turite viską savo namuose. Ir raganauti galėsit taip pat sėkmingai. Jo. Čia mes akimirkai steptelsim į pusę mūsų pokalbį. Primenu, jo kalbame su žolynų žiniuone Silvija Juknevičiane. Silvija, pradėjot, na, tema gena tema. Ir iš tikrųjų tie žolynai ne tik iš vidaus, ne tik kaip arbatos, ne tik grožiui, bet pasirodo gali būti ir pats natūraliausias ir elementariausias maisto papildas. Papasakokit, kaip žolynai tampa maisto papildu? Dabar aš paminėsiu keletą augalų, tokių paprastų visiškai augalų, kuriuos galite, jeigu neturite daržo, tai galima rasti pas draugus, bičiulius, giminaičius tų augalų, arba gamtoje, jeigu pažįstate. Ir iš šitų augalėlių pasidaryti, sakykime, juos pasidžiovinus miltuku. Visai nesenai man kilo toks klausimas, na, kodėl tie žmonės taip kariauja su tais augalais, purškia juos, ir naikina iš visur, ir kodėl jie taip įkyriai auga. Ir žinot, aš supratau vieną dalyką, aš nežinau, ar tai tiesa, bet tiesiog man atėjo toks atsakymas, kad dėl to, kad mes turėtume jų visais gyvenimo atvejais, iš tikrųjų, kad mes juos naudotume kuo plačiau, vos ne taip, kad jie tam ir auga, tiesiog, kad mes juos naudotumėm. Tai vat, tokie labai paprasti būtų. Čia yra išvardinsiu augalus, kurie stiprina imunitetą, o po to dar truputėlį pridėsiu dar keletą augalų, kurie turi savyje mikroelementų ir kuriuos galima naudoti miltukų pavidalu į maistą. Imunitetą tai stiprina ežiuolė, čiobrelis, juodasis serbentas, ypač uogos. Rudbekio žiedai, kiaulpinės šaknis, paprastasis rapontikas, pušis vingiorykštė. Be abejo, jų yra žymiai daugiau. Aš vardinu tos pagrindinius, kuriuos yra labai paprasta gauti žmogui. Dabar milteliai, sakyčiau, dar tada garšva, kai ravėjate daržuose. Garšva žliugė, truputį pasidžiavinti. Taip pat medetkų žiedai puikiai tinka tam. Siauralapė guromėčio lapai gali būti. Aš dar sakilos lapus malu. Tiesiog viską surinkat, sudžiavinat ir sumalat į miltelius. Taip, sumalti miltelius ir jau tada jūs galite ir būtinai pienių šaknės, būtinai. Jų galite nemaišyti, jas atskirai turėti susimalę miltukais. Ir kaip jums yra maloniau, iš tikrųjų, vėlgi, čia tokie niuansai prasideda. Vieniems yra geriau naudoti su medumi, kurie žmonės, kurie turi savyje daugiau šalčio, sakykime, ar ne, kuriems pastoji šalta, tiem geriau su medumi pridėti dar truputėlį net kitų pietietiškų, nors tai nėra visai lietuviška, bet nepaisant to, aš dabar darausi jau truputį lankstesnį ir jau juos pradedu vis, nes mes tikrai gyvenam šaltoje klimato juostoje, imbiro miltukų, ciberžolės, tai kas šilti namus, cinamono, guzdikėlio, kažko va trupučiuką įsidėti, kad pašiltintų. Ir tokį mišinuką tiesiog valgyti. Taip, ir tiesiog valgyti. Ar berti į maistą, į sriubas, galite berti salotas. Į maistą, aš naudoju labai įvairiai. Čia, suprantat, jūs turite atrasti tą individualų, kas jums tinka, arba su medumi, pasidaryti kažkokį šaukštelį kiekvieną rytą. Arba beriate visur į maistą, ką gaminate.
Arba išgeriate su vandeniu, šiltu, jokių būdų ne šaltu ir ne karštu. Įsidėjo šaukštelį to mišinio. Jūs pasirinkate būdą, bet aš manau, pats universaliausias tai yra dėti į maistą visur, kur valgote, apsiberti, ir jūs visą laiką gaunate tų mikroelementų. Tai štai, natūralūs maisto papildai. Ir mes trumpai jau su Silvija, gerbėmėm klausytojom, prieš istoriją papasakosiu, kalbėjom apie tai, apie mano žygį ir bandymą surasti natūralaus vitamino C. Ir dėja, aš jo ieškojau vaistinėse ir pasirodo, nebūtinai ten jo ir gali būti, kaip atsitiko mano atveju. Ir Silvija, jūs esate čia tam, kad papasakotumėt mums, ar tikrai gamta yra pasiruošusi mums duoti pakankamą kiekį vitamino C, lengvai įsisavinančio, natūralaus, ir jeigu taip, tai kur jo ieškoti? Pats paprasčiausias būdas gauti vitamino C yra pelkinė vingiorykštė. Jos lapus taip pat sumalus galima dėti į maistą. Vartoti, kaip minėjau, tais trim būdais, su medumi arba su vandeniu. O visą augalą labai skani arbata yra. Ypatingai žiedai vingiorykštės labai kvapnus. Truputį turi kamparo kvapą. Ir kam šis augalas yra primtinas, nes kitiems gali ir netikti, nes jo labai stiprus charakteris yra. Šitas augalas. Tai... Bet šitas augalas dar yra vadinamas natūraliu antibiotiku. Taip. Visiškai teisingai. Tai yra mano, beje, sutapimų nebūna, paskutinis mano atrastas žolynas, kur negalėjau atsidžiaugti, nes iš ties yra nuostabi vaistažalė. Taip, labai paprasta, labai daug kur auganti ir tikrai labai nuostabus augalas. Kitas yra dalykas, tai pušų spygliai. Ypatingai jie daug vitamino C turi žiemą. Tai daryti gėrimą. Galima jį tiesiog tos spyglius kaip čia, sumalti. Kavamolė? Ne kavamolė. Taip, žinokit, nežinau to žodžio. Blenderį mes vartojam, gal neteisingai jis iš tikrųjų, bet prigijęs to žodis, ar ne? Maišytuvu, ar kaip čia lietuviškai būtų. Ir užpilti vandeniu. Ir galite prisidėti medaus, pamirkyti parą ir tą vandenį nusunkus gerti. Nuostabus žaliasis kokteilis, nieko nereikia. Vitamino C bomba. Tiesiog ir ten visokio krūvą mikroelementų. Tai jeigu aplink Vilnių neliks pušų su spygliais, viskas bus aišku, kas čia kaltas, nieko. Kas prikišo nagus. Turite rytų Lietuvą ir Dzūkiją, pušų daug. Tai va, čia tokie paprasti dalykai. Toliau, džiovintos uogos, lietuviškos. Aš siūlyčiau, nežinau, aš taip su metais prie jų tokią išvada, kad mes perkame dabar tuos egzotinius vaisius, bet mano supratimu, kad jie labiau pradeda kenkti mums negu padėti. Ir vis tik grįžtu prie to natūralaus, kaip gyveno senovės lietuviai, tai uogų džiovinimas, šermukšnių džiovinimas, erškėtrožių, serbentų džiovinimas, tas pats ypač senųjų rūšių. Putino uogos. Putino uogos, taip. Ir šitas uogas valgyti kasdien po saujelę, kad ir po 5 uogas, suvalgyti iš tų uogų. Nes iš tikrųjų nesuklysiu pasakydama, vitamino C juose labai daug. Kas yra dar iš žolynų toks būtinas turėti namuose? Kiekvienoje natūralioje vaistinėlėje. Šalavijos, vaistinis šalavijos. Ką jisai daro? Mano supratimu. Čia mes turime, aišku, ir kraujažolę, kuri taip pat, kaip yra sakoma senovės lietuvių, nuo 99 lygų. Mano supratimu, vaistinis šalavijas neatsitiktinai yra atkeliavęs į Lietuvą. Istorijos nežinau kaip ir kada, bet aš manyčiau, kad tai yra vienas iš tų šventų augalų, kurį, būtina turėti. Jis ir nuo peršalimų ir nuo uždegimų. Ir menopauzės metu yra labai tinkamas augalas ir valantis, ir stiprinantis organizmą, ir stiprinantis beje dvasę labai, ko dabar reikia žmonėms. Jo nepatarčiau vartoti labai piktiems žmonėms, nes tada sustiprins pyktį. Bet šiaip žmogui, jeigu jis jau jaučia, kad lūžta gyvenime šiaip tiesiog nuo kažkokios naštos gyvenimiškos,
Tiesiog, ko gero, būtų gerai pavartoti šalaviją. Kaip gražu būtų jūs, bežiūrint, atėjo tokia mintis, jeigu žmonės kartkartėmis bent jau, eidami vienas pas kitą į svečius, rankose neštų nebūtinai tik dekoratyvinių gėlių puokštę, bet ir puokštę natūralių mūsų pievų vaistinių augalų. Įsivaizduojat ne tik, kad gražu pažiūrėti, nors ir džiovinti jie gali būti, bet ir praktiškai sunaudojami. Taip. Štai taip. Tokia idėja. Aš tokį dalyką padariau šią vasarą ir truputį dar liko nepastebėta, bet aš manau, tą idėją tas žmogus vėliau suprato ir būtinai pritaikys ateityje. Mes esam atpratę nuo to. Tiesiog. Na ir be abejo, kita nuostabi ir plati mūsų visuomenės dalis yra vaikučiai, o jie dažniausiai rudenį iškrečia vienokių ar kitokių pokštų, tai slogytės, tai kosuliukai, čiauduliukai ir panašiai. Ar esame kokiu nors būdų padaryti natūralų sirupą, galbūt nuo kosulio, ar kažkokių vonelių pagarinti? Kaip mamytės galėtų apžaisti visus mikrobus ir bakterijas, kurios kabinasi prie mūsų mažųjų? Noriu atkreipti dėmesį į lietuviškas sultis. Vaikams yra aktualu ne tiek arbatos, kiek sultis. Lietuviškų ypač geriausias senovinių obelų rūšių sultis ar ten kriaušių, ar apskritai lietuviškų tų senesnių rūšių. Kodėl aš tai akcentuoju? Dėl to, kad jos yra mažiau išvestinės ir mažiau pritaikytos natūraliam mūsų gyvam organizmui. Toliau vaikučiai. Vaikučiams nedrausti vasaros metu liesti žemę, augalus, čiupinėti akmenis, vabaliukus. Tai yra tas ryšys, kurį, jeigu kalbant apie imunitetą, mums svarbu tą imunitetą ir yra išlaikyti. Bet juk sako, nehigieniška. Išsitepsi rankas, paskui vis tiek kažką valgai. Taip, žinokite, daugybė ligų dabar yra nuo per didelės higienos. Nuo per didelio sterilumo mes nebetenkame ryšio su natūraliomis bakterijomis, kurios slypi žemėje, slypint augalų paviršių. Taip, mes jų nematome akimis, bet jos yra ir jos yra gyvybiškai svarbios mūsų gyvybiniam funkcijom. Jos turi ateiti mūsų kūną per mūsų odą ir ten palaikyti tvarką, kurios mes tarsi nematome, bet jinai yra būtina. Ir va šitas balansas per tą perdėtą švarą yra pažeistas šiai dienai. Na gerai, Silvija, aišku, mes su jumis galėtumėm dar valandą kitą savo taip įdomiai čia šnekučiuotis. Deja, turiu pamažu stabdyti ir parašyti jūsų rezumuoti mūsų pokalbį. Kokie būtų šitos raganaitės žolynų žinovės, išmintės, trys būtini priesakai, kaip palinkėjimai galintis nuskambėti mūsų klausytojams, kurie kartu ir rezumuotų mūsų pokalbį, o galbūt kažkas liko dar paraštėse nepasakyta. Kas būtų svarbiausia, kas suteiktų žmonėms gerovės, sveikatos, entuziazmo, džiaugsmo? Nežinau, ar bus trys, bet vieną pasakysiu, tai yra iš tikrųjų atkurti natūralų ryšį su gamta. Bent jau stengtis jį atkurti. Tai vėlgi tas pats čiupinėjimas, akmenukų ir taip toliau, net suaugusiam žmonėm, nebėgimas nuo gamtos, leisti savo būti tą gamtos dalimi, kurią iš tikrųjų mes ir esame. Tai to norėčiau palinkėti dėl to, kad mūsų visa siela, mūsų visas stresas gamtoje pažaidus su tais akmenimis pajūry ar kur tai bebūtų, įkišus rankas į žemę, paglosčius augalus, medžius, jis nusiima. Mums nieko daryti netgi nereikia, mums užtenka tiesiog atrodytų kažkokio vaikiško gesto sau leisti atsipalaiduot gamtoje ir mes veikstam. Ir žinot, dabar Vilniuje yra labai nuostabi akcija. Vilnius be draudimų. Miestas be draudimų. Iš tikrųjų, kur nėra tokių, kad neik, nedaryk, to negalima. Tai, žinot, jeigu eini jau šalia gatvių ir vidury jo auga medis, tai nereikia sakyti, ei, atsargiai, neatsitrenk. Galima sakyti, jis ten auga tam, kad tu galėtum imti jį ir apsikabinti. Taip. Taip. Ir tebūnie taip. Taip ir tebūnie. Ačiū Jums už šį nuotaikingą pokalbį. Klausytojams. Ačiū už kvietimą. Primenu, jog mes šnekučiavome su žolynų žiniuone Silvija Juknevičiene. Prie mikrofono buvo Neringa Prasauskienė. Dėkoju klausiusiems. Likite sveiki. Jūs klausotės Žinių radijo.